Labas vakaras visiems susirinkusiems. Aš noriu priminti, kad jeigu kam reikalingas vertimas, tai ten yra ausinės prie durų. Jeigu bus sinchroninis vertimas iš lenkų į lietuvių kalbą, tai jeigu kam reikalingas vertimas, prašom pasiimti ausinės. Dar kartą labas vakaras. Sveiki atvykę į mūsų jau antrą renginį iš ciklo Varšuvos Vilniaus koliokviumai, kurios rengia Lenkijos Respublikos ambasada Vilniuje ir Varšuvos universiteto Rytų Europos studijų centras. Mūsų partneriais yra, kaip ir praeitą kartą, taip ir per visus kitus, yra Vilniaus universitetas, Vytauto Didžiojo universitetas, mūsų medijų partneriais yra Lietuvos televizija, Lietuvos radijas. Šanovni paistvo, gerbiami, visų pirma, norėčiau labai nuoširdžiai pasveikinti Lenkijos Respublikos ambasadorę Vilniuje, ponią Uršulę Doroševską. Taip pat labai malonu pasveikinti visus jau antroje paskaitoje iš serijos Varšuvos Vilniaus kolokviumai, kuri yra organizuoti Lenkijos Respublikos ambasados Vilniuje. Taip pat Varšuvos universiteto, Rytų Europos studijų centro, taip pat mūsų artimų partnerių, kaip antai Vilniaus universitetas ir Vytauto Didžiojo universitetas iš Kauno. Mums itin malonu šiandien pasveikinti profesorę ponę Brigitte Gauthier iš Lilio universiteto, ponios ir ponai. Puikiai suvokiame, kad šiandien esame prišventinę dieną susirinkę šiame renginyje. Rytoj yra vasario 16 Lietuvos nepriklausomybės diena. Ir kai kalbėjome su ponia profesore apie šios paskaitos temą, iš karto mums paaiškėjo, kad tai turi būti susiję su laisve, su nepriklausomybe. Dėl to paskaitos pavadinimas yra nenugalimi, nenuilsę, nuolat kovosime. Tai yra taip pat tema ir potėme, būtent kai kalbėsime apie lenkų literatūrą šiame kontekste, o dabar žodį pasakyti, sveikinimo žodį pasakyti šio pastato šeimininkė, gerbiama vicedirektorė, profesorė Šmigelskytė Stukienė. Prašau. Jūsų ekscelencija, Lenkijos Respublikos ambasadorė Lietuvos Respublikoje Uršula Doroševska, Jūsų ekscelencija, Prancūzijos Respublikos ambasadorių Minske Nicolas Bernard de Bullior de Lacoste, gerbiamas Vilniaus universiteto rektorių Rimvydai Petrauskai, gerbimieji profesoriai Brigitte Gauthier, gerbiamas profesoriau Andžėjau Pukšto, man be galo malonu šiandien kiekvienam lietuviui brangios ir svarbios vasario 16-osios išvakarėse sveikinti jūs atkurtose Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmose. Jau antrame susitikime iš ciklo Varšuvos Vilniaus koliokviumai. Ciklo skirto įtvirtinti garbingą dialogo tradiciją tarp įvairių visuomeninių gyvenimo sričių, politikos, mokslo, kultūros, verslo atstovų. Lietuvos valstybės atkūrimo dienos išvakarėse iš tiesų yra svarbu prisiminti tai, kas mus vienyje, kas mus jungia, kas saisto ir sieja buvusios abiejų tautų respublikos paveldo šalis, prisiminti tai, kas daro mus stipresnius. Grėsmė iš rytų šiandien ypač juntama, todėl ir šios dienos paskaitos tema yra iškalbinga ir prasminga. Mūsų nenugalės. Žodžiai šios dienos paskaitos lektorės Lilio universiteto profesorės Brigitte Gauthier įskaityti literatūroje skamba viltingai ir įkvepiančiai.
Ši paskaita ne tik atvers mums platesnius Lenkų literatūros horizontus, bet ir suteiks peno apmąstymams. Džiugu, kad viltingai lygiai prieš mėnesį profesoriaus Ričardo Baterviko pradėtas renginių ciklas, globojamas Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkės Viktorijos Šmilytės Nilsen ir Lenkijos Respublikos Seimo maršalkos Elžbietos Vitek, tęsis visus šiuos metus. Tad lauksime jūsų Valdovų rūmų muziejuje kiekvieno mėnesio trečią savaitę. Džiaugiuosi, kad šio renginiu įtvirtiname ir tęsiame Valdovų rūmų bendradarbiavimą su Lenkijos Respublikos ambasada, su Varšuvos universiteto Rytų Europos centru, Vilniaus atstovybę, su Vilniaus universitetu ir kitais partneriais. Linkiu visiems malonaus vakaro ir kviečiu apsilankyti Valdovų rūmuose ne tik paskaitų cikle, bet ir mūsų nuolatinėse ekspozicijose ir parodose. O naujausia jų atversime jau rytoj. Tai bus nauja paroda baroko skulptūros mistika Johanas Georgas Pinzelis ir kiti 18 amžiaus Lvovo meistrai. Tad linkiu visiems gero vakaro ir iki kitų susitikimų mūsų renginiuose ir parodose. Ačiū. Šedovda panie ambasadorė Uršulė Doroševska, tai aš paprašau. Panie ambasadorė Uršulė Doroševska, irgi prašau tarti kelis sveikinimo žodžius. Ekscelencija, ponia Prancūzijos ambasadoriau, Vilniaus universiteto rektoriau, ponai profesoriai, ponios ir ponai susirinkę, ponė ministrė, garbus svečiai, visų pirma, norėčiau nuoširdžiai padėkoti šių rūmų šeimininkams, poniai profesoriai, visai direkcijai, kuri nuolat bendradarbiauja su mumis ne tik tai šioje srityje, bet ir daugelį kitus ryčių. Taip pat žmonėms, dėka, kurių organizuojame jau antrąjį Varšuvos Vilniaus kolokvijumų susitikimą, kuri artina mūsų tautas ir įgalina tarpusavyje komunikuotis ir bendrauti. Visus nuoširdžiai kviečiu į šią paskaitą. Ponė profesorė, na ir jau laikas būtų pradėti mūsų paskaitą. Visų pirma, nuoširdžiai dėkojame, kad šiais neramiais laikais nusprendėte aplankyti mus ir tikiuosi, kad turėsite kuo geriausių įspūdžių iš mūsų susitikimo, taigi prašom paskaitą ir nekantraudami laukiam jūsų minčių. Dėkoju, ponė profesoriau, bet ne tik tai prisiminsime, ne jau kartą čia teko lankytis, galbūt galėčiau prašyti mūsų dalyvių sėstis arčiau, nes bus tiesiog jaukesnė atmosfera. Žinau, kad ne visi yra labai drąsūs ir tiesiog sėdo kažkodėl ten labai toli, dėl to prašau priartėti. Čia turime tikrai priekyje nemažai laisvų vietų. Prašome sėstis arčiau. Mano paskaitos tema, atsiprašau, lietuvių kalba, jau perskaitysiu, kaip gigabu, mūsų nenugalės, nenugalimi, kitaip tariant. Tai yra būtent tokia Lenkų literatūros apžvalga. Mūsų serijos ankstesnė paskaita buvo apie trečiąjį abiejų tautų respublikos padalyjimą. O šiandien norėčiau apginti tezę, kai žlunga valstybės, tautos gali ištverti dėl kalbos ir literatūros. Jos yra nenugalimos. Apie dainų, apie eilėraščių svarbą visuomenį lavinti, niekieno neturiu įtikinti. O be to, jeigu tikėtume istorijos ir etnografijos specialistams, 19 amžiaus pradžioje istorija ypač tampa populiari Vidurio Europoje ir Italijoje. Nesu lietuvių, baltarusių ar ukrainiečių literatūros specialistė, dėl to nebus pavyzdžių iš tų literatūrų, tačiau
pabandysiu referuoti Lenkijos literatūrą. Apie tai byloja taip pat germanizacijos ir rusifikacijos bandymai, kurie buvo taikomi mūsų okupantų, o Stefano Žeromskio veikalas Sizifo darbas būtent apie tai byloja. Byloja apie tai, kad literatūros ir kalbos stoka reiškia, kad žmogus turi būti lojalus kitai valdžiai, kitai kalbai. Taip pat pasakysiu apie Antonį Jankovskį, ilgą metį Lenkų mokyklų Vilniuje pedagogą. Kaipgi turėtume ugdyti lenkiškumą, kai mums reikia ugdyti sovietinį žmogų. Juk mes turime kalbėti ne tik tai apie gražią lenkų kalbą, bet ir apie patriotizmą. Galima apie tai kalbėti gražiais žodžiais, bet ir apie tai, ką sakė kiti žinomi žmonės. Prieš keliasdešimt metų Jankovskis, bendraudamas su besąlygiška sovietinė valdžia, gali mus įgalinti įsivaizduoti, kaip kelios tautos stengiasi išlaikyti savo kalbą ir literatūrą. Teorija paremta teiginiu, kad 1919 metais, kai buvo derybos dėl Versalio traktato ir nustatomos naujos vidurio rytų Europos valstybių ribos, vakarų diplomatai rėmėsi kalbomis. Ir būtent turime ano meto žemėlapių, taip pat ir kalbų žemėlapis. Ir mano pirma idėja buvo skirta tam, kad kalbėtume apie lenkų rašytojus susijusius su Lietuva. Tačiau prie jų išvados, kad jūsų toks patenkinimas nebūtų gero tono reikalas ir pasirinkau kitokią formulę, kadangi antra mintis, kuri susijusi su Lietuva, yra kova dėl Grodgerio ir taip pat žinomos 1989 metų rugpjūčio 23 dienos nuotrauka, tai yra Baltijos kelio nuotrauka, gyva grandinė, kuri sujungia tris Baltijos šalis. Gevičiaus ponas Tadas yra matrica, kadangi vėlesni literatūros veikalai yra remti ir taip pat tai yra susiję su keturiomis savokomis. Tai yra namai, tėvynė, tai yra taip pat 19 ir 20 amžiaus knygos iki 89 metų, iki komunizmo žlugimo, kuomet ateina pokyčiai susiję su politinės santvarkos bei ekonominės santvarkos pokyčiais. Juk valstybės samprata nesiskiria nuo vadinamų pavojų savokos. Ir jeigu prisimename, ponas Tadas yra siejamas su 1812 metų kovomis. Taip pat Prancūzijos kariuomenės buvimas Lietuvoje. O jeigu jau kalbėčiau apie save, tai norėjau padėkoti ambasadai, Lenkijos Respublikos ambasadai Vilniuje ir taip pat ekscelencijai poniai Uršulei Doroševskai, bei taip pat Varšuvos universiteto Rytų Europos studijų centrui ir jo centro vadovui profesoriui Malickiui. Jisai dėja negalėjo atvykti. O jeigu kalbame apie literatūrą ir žinodama, kad vilniečiam labai patinka teatras, paprašiau žinomų lektorių, kad jie perskaitytų tam tikrų citatų paskaitos metu. Prašome įsivaizduoti, kad skamba gegužės trečiosios polonezas. Taigi, pirma savoka yra namas. Soplicai
kas yra namų židinys ir Lenkų literatūroje, taip pat ir mūsų skaitytojų vaizduotėje. Žmonės renkasi namuose, žmonės grybauja, eina į medžioklę, daug ir skaniai valgo, taip pat tai yra ir darbo vieta. Juk žmonės dirba laukose, tačiau tas darbas yra ne perdėtas, žmonės nėra pervargę. Tai yra taip pat vieta, kur Zofija užsijama daržų, sodų, naminiais gyvūnais. Tai yra vieta, kuri yra nutolusi nuo istorijų. Dažnai tvarka yra siejama su namais, skirtingai nuo Oreškų pilies, kur vyksta nuolat kažkokie skandalai, kažkokios kovos. Ir taip pat yra siejamas su Targovica. Taip pat namai yra susiję su daržais, su miškais ir per visą kitą amžių lieka literatūroje kaip ir tvarkos oaze. Vertybės, kurios su tai yra susijusios, paprastumas, nekaltumas, yra mėgstamiausios Europos romantizmo temos. Tačiau Lenkų kontekste tas dvaras ir jo aplinka, kurį jis supa, yra Lenkijos metonimija. Tai yra šalis, kurios nėra, kurios vienintelis pėdsakas yra būtent tas dvaro simbolis, tai kas praėjo. Na, negalėtume suskaičiuoti, kiek panašiuose dvareliuose vyksta aplamai apsakymų, kur yra ir šeimininkė, ir yra kunigas, kuris moko vaikus, Mickevičius, Gombrovičius, tiesiog byloja apie tai, kad tai yra svarbi vieta. Užtektų tiesiog žinoti, kiek tokių dvarų 10-ame dešimtmetyje buvo statoma Lenkijoje, kad įsitikintume, jog tai yra tiesa. Gamybos plėtra ekonomikoje ir ūkyje, tūkstančių valstiečių atvykimas į miestus, taip pat bajorija, kuri nulipo nuo arklių, Sigetinskio apsakymą prisimename, reiškia, kad baigėsi taip pat ir ekonominis modelis, jau negražiai kalbant. Taip pat turėtume prisiminti Reimonto pažadėtąją žemę, kurioje pagrindinis herojus turi išvykti iš savo dvaro ir atvykti gyventi į miestą, kur labai greitai užgęsta. Na, o Vierna Žeka Žeromskio taip pat byloja apie Žeromskio kūrinius, kur pagrindinis herojus yra gydomas ir nepaisant to, kad pasveiksta, bet išvyksta iš dvaro. Rumelis buvo susijęs su Volūne prieš tai, kai pradėjo studijuoti Varšuvos politechnikos universitete. Kaip valstiečių atstovas organizavo tenai kovas, o 43 metų Liepą buvo sulaikytas ir nužudytas ukrainiečių sukilėlių armijos atstovų. Jo eilėraščiai buvo publikuoti visai neseniai, o nepaisant to, kad pats tomas yra nedidelis, eilėraščių ten yra daug. Baisi Rumelio žūtis nenugali nei jo kūrybos, nei prisirišimo prie šalies. Volūnės eilėraštis yra labai puikus gamtos, atvirumo, tolerancijos apraiškos simbolis ir taip pat svarbus Lietuvos didžiai kunigaikštystės tradicijai paminėti. Aš dabar tą eilėraštį jums pacituosiu. Kocham dūgį pagūrį, zuotą į pšenicį į žytą, gryki miodem pachnące i pszczelny zapach pasieki, południe gorącym zwisłe w płachtach sinego błękitu, daleki, senny windokrąg, zasnuty chmurami jak mlekiem. Kocham tęskniące śpiewy, kraśne zapaski robotnic i starców, co z czapką dłoni mówią mi sława Bochu, i sad za chatą, co się wiśniami stokrotni.
kocham śpiewny, szeroki, czarnoziemny Wołyń. Jakże do ciebie nie tęsknić, ziemio sino, w poranki, a złota, najzłocisza wieczorem, ujęta w dróg gliniastych, widłate ramiona, lub białą linią szosy przekrajane wczoraj. Jakże do ciebie nie tęsknić, kiedy w oczach staje dzień roześmiany słońcem, słomą kryte chaty i ponad modły ludu wzniesiony poczajów. Antoni Jankowski, który go Antonis Jankovskis, kurį jau minėjau įvadę, taip pat mini, kad po 56 metų jo tėvai galėjo būti lenkų repatriantais. Tačiau neišvyko dėl to, kad buvo susijęs su savo tėviške. Tai reiškia, kad tėviškė yra stipresnė negu kad tėvynė, arba jie tapatina save su ta tėviške. Kas yra susijęs su būtent valstiečių sąsajų su žeme ir ne tik. Juk praktiškai tai yra ir testinumas, juk turėtume likti ten, kur yra palaidoti mūsų protėviai ir perdati visas tas tradicijas savo vaikams. Labai geras pavyzdys yra Zasypie wszystko Odojevskiego. Podolėje vyksta veiksmas 43 metais, kur du pusbroliai, Lenkas Povilas ir Rusas Petras, myli tą pačią moterį, kuri dingsta, greičiausiai yra nužudoma vokiečių. Ir būtent po to, kai yra užpuolamas jų dvaras ukrainiečių, Pavelas nusprendžia išvykti vakarus ir su savim pasiema motinos karstą. Piotras lieka vietoje ir duoda priesaiką, kad arba suras mylimą moterį, arba jos žudiką. Jau dabar nekalbėsime apie motinos žemės simboliką, mylimos moters, tačiau žinia yra aiški, Povilas išvyksta tam, kad galėtų išgelbėti save, o Petras lieka savo tėviškėje tam, kad išlaikytų ir apsaugotų atminimą. Imigrantų rašytojų tarpe taip pat yra labai gaivita tema. Milošas savo kūryboje labai dažnai turi vaikystės motyvų. Vaikystė, kuri buvo praleista šaltoje trobelėje tarp miškų. Tačiau jo pilka Lietuva labai traukia dėl jo pirmtakų ir La Berlin Arete. Milošas būtent rašė prancūzų kalbą. Yra tokia akimirka, kuomet laukiam, atsiprašau, raktų. Ir būtent kaip ir mislės įminimo, kadangi raktai turi atverti praeitį ir ją paaiškinti. Politiniams emigrantams taip pat namai yra tik tai atmintyje ir literatūroje. Grįžimas yra neįmanomas, o jų solidarumas yra labai gražiai apibriešta Viežinskio eilė raštyje, kto kolvėk jėstaš bez ojčesnį. Cituoju. Kto kolvėk jėstaš bez ojčesnį, vstomp tu, gdė čekam pokryjomu. V gornej pustce jałowizny będziemy razem nie mieć domu. Co oznacza, że tai reiškia, kad vienintelė ramstis yra kalba. Milošas bijojo emigracijos būtent dėl to, kad būdamas poetu buvo įsitikinęs, jog neturės kam rašyti, neturės į ką kreiptis. Nenorėjo, kaip Josefas Konradas, tiek įvaldyti kitą kalbą, kad galėtų kreiptis tą kalbą į rašytojus. Jurgis Giedraitis jam padėjo kitas lietuvis, kuris po karo taip pat emigravo į Paryžių. Nes kurgi emigracijoje turi būti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės piliečiai nuo 18 amžiaus, jeigu ne Paryžiuje. Giedraitis kartu su Ferlin Grudzinskiu iš pradžių įsteigė kultūros
leidinį, o nuo 53 metų pradėjo leisti knygas lenkų kalba. Milošas buvo vienas pirmųjų, o vėliau nuolatinių leidiklos autorių ir faktiškai Milošas rado savo prieglobstį kalboje Moja Viernamovo. Autorius buvo keliauninkas, daug keliavo, o kad ir turėjo būtent priekaištų dėl Lenkijos, na, šiokio tokio atsilikimo, to zasienkovosti, tokio kaimitiškumo, tai prašau poną Rimą Petrauską, Vilniaus universiteto rektorių, išperskaityti šį eilėraštį Algio Kalėdos vertime. Taip pat Mindaugas Kvietkauskas bus labai dėkingas už tai, prašome perskaityti. Džinkuoju bardzo, ačiū už galimybę perskaityti šitą eilėraštį. Jau sakiau, paskutinį kartą eilėraštį viešai skaičiau 10 klasėje, tai atsiprašau, jeigu ritmą nejausiu taip, kaip galbūt reikėtų. Mano kalba ištikimoj. Mano kalba ištikimoj tau tarnavau. Dėdavau kiekvieną naktį. Tau spalvų dubinėlius, kad turėtume ir beržą, ir žiogą, ir zylę, manoje atminti išsaugotus. Ilgus metus taip, mano tėvynė, tu buvai, nes kitos neturėjau. Maniau, jog tu būsit man ir tarpininkė, tarp manęs ir gerų žmonių, net jei jų bus tik 20 ar 10, net jeigu jie dar neužgimė. Dabar prisipažįstu, jog suabejojau. Ir būna valandėlių, kai, manau, gyvenimas per niek. Nes tu esi kalba nekingųjų, kalba alsuojančių kvailybę ir nepykantą, kurie savęs neapkenčia, gal labiau nei kitų tautų, esi kalba skundikų, kalba pamišėlių, savai nekaltybę, sergančių. Bet kas aš be tavęs? Tik studiozas kažkokioje tolimoje šalyje, success, baimės, pažeminimų. Na iš ties, kasgi aš be tavęs? Tiesiog filosofas, kaip ir kiekvienas. Suprantu, tai turi būti tarsi mano mokslas, šlovė be individualybės ženklo, nusidėjėlių iš moralite, raudona kilima didį sėkmę patys. O magiškas žibintas tuo pat metu vaizdus nukamotų žmonių ir dievų rodo. Kalba mano ištikimoji, gal vis dėlto aš tave turiu gelbėti, kad tad ir toliau spalvų dubinelius palikinėsiu, skaidrių šviesių spalvų, jei sugebėsiu. Bet nelaimėms plūstant, grožis ar dermė privalo būti. Berklis 1968. Antra tema, kuri yra susijusi su namais, yra laisvė. Iki 18 amžiaus pabaigos, tiek Lenkijos literatūroje, tiek visuomenėje laisvė yra tik tai bajorijos atributas. Tai yra liberum veto, tai yra labai atsainus gyvenimo stilius, taip pat susijęs su propaganda, su Lenkijos anarchija, tam, kad būtų galima pagrįsti šalies padalijimą. Kai įvyksta antrasis padalijimas, vienas iš bajorų, riterių mokyklos absolventas, Amerikos revoliucijos savanoris, skelbia sukilimą. Taip pat skelbia veikalą ir žada paleisti ir dovanoti laisvę valstiečiams, jeigu jie prisidės prie kovų. Na, o literatūra atstoja labai niūrę realybę tam tikrais šviesiais mitais, kurie turi pralinksminti skaitytojus. Mickevičiaus ponas Tadas turi tokį būtent pavadinimą Tadui Kosciuškai atminti. Taigi ką, dar daugiau rašoma eilėraščių, daugiau kuriama skulptūrų kosinierių generolui paminėti ir jo legenda tampa gyva per 100 metų. Nes Kosciuška yra
demokratinės kovos simbolis ir būtent jisai tampa labai populiariu. Ypač, kad vėliau niekas iš sukilimo generolų negalėjo sulaukti tokio palaikymo, tokios paramos. Svarbiausias yra Kornelio Ujeiskio eilėraštis Kostiuškos laidotuvės, kuris būtent ir byloja apie žmonių prisirišimą ir prieraišumą generolui, kur greta puikaus aprašymo ir karsto įnešimo į Vavelio kryptą, taip pat matoma ir Krokuvos liaudis, kuri supila piliakalnį, kuris iki šiol yra Krokuvos centre. Kultas yra europietiškas, apie ką byloja Prancūzijos istoriko Mišleto straipsnis Kostiuško Legend Democratique, demokratijos legenda, kurio fragmentas bus pristatytas ekscelencijos Nicolas de Lacoste. Prašau. Jeśli rzeczą pewną, że Kościuszko z większą surowością obywatelską byłby zbawił Polskę, wątpię. Ale przekonany jestem, że właśnie ta jego dobroć, tak nadzwyczajna, tak wielka, wywarła nieskończenie przyjazne skutki na przyszłość jego ojczyzny. Z jednej strony zjednała mu ona serce wszystkich narodów. Wiele zostało przeświadczonymi, że absolutna dobroć ludzka znalazła się w Polaku. Z drugiej strony, w tej to wysokiej wyborności moralnej, rozmaite stany Polski, tak nieszczęśliwie rozerwane, znalazły wspólny ideał i nowy punkt zjednoczenia. Szlachta powitała w nim rycerza z czasów wojen krzyżowych, a wieśniacy, znalazłszy w nim dobre serce i zdrowy rozsądek i duch poświęcenia biednego ludu, poczuli, że był ich człowiekiem, że był samą Polską. W dniu, w którym ten człowiek wiary, wiodąc swe nieokrzesane tłumy na wojsko rosyjskie zaprawione do boju, zwycięskie, porzucił wszystkie rutyny i starodawną pychę, porzucił szlachecką jazdę, zsiadł z konia i stanął w szeregach polskich kosynierów. W dniu tym dokonaną została rzecz wielka dla Polski i dla świata. Polska była dotąd tylko bohaterską szlachtą. Odtąd stała się narodem innym, narodem wielkim i nieugległym zagładzie. Nie dająca się wygasić, a zagrzebana jak długo iskra żywotności narodowej zabłysła. Wniknęła w serce ludu i pozostała w nim z pamięcią Kościuszki. Ten kult. Šis kultas išliks per visą XIX amžių. Užteks prisiminti Raclavicų panoramą, tai yra būtent paveikslas, kuris yra skirtas rotundai, nutapytas 1894 metais Lvove. Dabar Vroclave demonstruojamas šis paveikslas, o būtent lvoviečiams, kaip ir Odojevskio herojui, pavyko perteikti bent jau iš dalies praeitį. Taip pat laisvės dovanojimas valstiečiams aprašomas po Notado 12 knygoje. Taip pat norima atleisti nuo didesnių mokesčių, kurie buvo skirti caro administracijai. Taigi Tadas ir Zofija žengė vieną žingsnį toliau ir jie būtent perkelė savo valstiečius į bajorų luomą.
Tai reiškia, kad bendra harmonija, kuri yra pono Tado poemos gale ir ta tvarka, kuri jau buvo mano paminėta, reiškia ne tik tai protingą ūkininkavimą, bet ir moralinę tvarką. Tačiau laisvė taip pat reiškia ir daugiau bajorų, bet ne visų luomų laisvė. Būtent Vladislavas Sirokomlė poetas tai labai gerai supranta, nes jisai yra iš smulkių bajorų, o tai reiškia, kad jisai geriau supranta ir valstiečių visuomenės procesus, taip pat procesus, kurie vyksta Europoje. Jo poezija yra labai morališka, yra pilietiška, o kalba taip pat yra skirta vidutiniokams, vidutiniams piliečiams, kas turėtų užtikrinti kuo didesnę sanglaudą visuomenėje. Vizvorenė vlostien, tai yra eilėraštis, kurį perskaitys profesorius Mackevičius, kurį labai prašome į tribūną. Z moim aparatem głosowym zupełnie nie nadaje się do recytowania. Jedynie, co może mnie upoważnić, to spełnienie obowiązku powierzonego mi przez panią profesor, to to, że mamy, że mam podobny los. Jestem drobnym szlachcicem herbowym, no, przez potomstwo. I tak samo tulającym się po Litwie, przenieśliśmy się z jednej części Litwy na Wileńszczyznę. I dlatego państwo wybaczą to, że będę mówił w imieniu Sirokomli, bo w tym wierszu autor występuje w narracji własnej. Wyzwolenie włościan. Czytałem wolę dobroczynną cara, co prawa ludzi ludziom przypomina. I byłem pewien, że żadna ofiara nie będzie ciężka dla serca Litwina. Wróżąc urodzaj tego roku rzadki, piękne dożynki społecznego żniwa chodziłem co dzień patrzeć za rogatki. Czy wielu szlachty do miasta przybywa? Gdy mnie obrzucił pył pańskiej koliaski, gdym ujrzał postać znajomą przezroczo, łzy biegły mi z oczu. Czy to gryzły piaski? Czy coś spod serca płynęło do oczu? Ja nie wiem, nie wiem. Skąd ta łza się kręci? Skąd moje czoło gardzieje wawrzynem? Że mój prapradziad był szczerym Litwinem, że jestem szlachcic, że mam herb w pieczęci? Myślałem sobie. Na próżno krzykacze rzucali blotem na szlacheckie miano. Jutro, pojutrze na oczy wybaczę, że nas nie darmo szlachetnymi zwano. Jutro, pojutrze z uniesieniem powie Moskwa i Polska, cała Europa, żeśmy Litwini w dobrowolnej zmowie jarzmo i łańcuch rozwiązali z chłopa. I że najbardziej odbiorą oklaski i kartę w dziejach jako przykład świata ci, którzy dzierżą marszałkowskie laski, którzy są głową i sercem powiatu, jak Zygmunt August. Oni z własnej woli zrzekną się bicia nie słowem, lecz czynem. I byłbym chlubny, że jestem Litwinem, że jestem szlachcic, że mam herb w pieczęci. Ze szlachtą w Kownie piłem przed miesiącem radosny toła z wyzwolenia włości. Czytałem z Grodna, jak Inkaustem, przącym brat swemu bratu dawał wiadomości. Między innymi Inkaust to jest atrament, czyli coś, co było podane w formie. Przepraszam za komentarz. I teraz cytuję, jak autor cytuje tych właśnie. Choć tutaj piaski, choć tu grunt nieżyzny, choć do doskienik pieniądze mieć muszę, winszuj mi, bracie, zrzeklem się pańszczyzny, bo ja nie szatan, by posiadać duszę. Myślałem sobie, o wy fanfarony, co mi tam w Kownie, co mi tam w Grodnie? Wilnie jest serce mojej Litwy rodzonej. Wilno tę sprawę rozwiąże nam godnie.
Tam wszyscy dobrym ogólnym przejęci wodę sztu Litwy pomieszają z winem. I byłem chlubny, że jestem Litwinem, że jestem szlachcic, że mam herb pieczęci. Ze starej Lidy, ze starej Ośmiany, strok kisutowych, z wielkiej i z dzisny, kwiat naszej szlachty do kola wezwany, wyrok dla ludu podpisze korzystny. Z takim oklaskiem, w takiej niedawnej chwili, wybrani świetni powiatów ojcowie, czyżby się Wilno wstydzić dozwolili, odjąć korony palemońskiej głowie? Przecież się stało. Kraju mój rodzony, wieniec twej części oparty w tej chwili ojcowie twoje własnymi imiony kajdany ludu pismem utwierdzili. Podali dziejów ohydnej pamięci, swoją praktyczną opieką nad gminem. O, wstyd mi Wilna, nie chcę być Litwinem i hańba mojej herbowej pieczęci. W roku 1859 Wilno. Czyli to było jeszcze w toku uwłaszczania chłopów. Proces ciężki, trudny. Przepraszam za komentarze. Wybaczcie mi, panie profesorze, za komentarze. Dar kita visuomenė kategorija, kurią reikėtų išlaisvinti, yra moteris. Ir jos irgi įgauna balso teisę ir netgi gali reikšti savo nuomonę būtent tuo laikotarpiu. 19 amžiaus anglų literatūra yra puikių autorių atstovė, kurios rašo apie moterų poziciją, apie šiuolaikiškus požiūrius, o taip pat paaiškėja, kad Lenkijos literatūra niekuo neblogesnė šiuo atžvilgiu. Užtenka prisiminti Smichovską, Ožeškienę, Konopnicką, Rodzievičiūvną. Kiekviena iš jų yra aspiracijų ir moterų nepriklausomumo atstovė. Kad ir dėl to, kad kiekviena iš jų tai patyrė. O knygos, kurios yra laikytinos tiek idėjiškai teisingos, bet taip pat ir šiek tiek nuobodžias, yra tiesiog permirkusios tų nuomonių, užtenka perskaityti, kad pamatytume ir pajaustume būtent tą entuziastų judėjimo idėjas. Žmichovską, pavyzdžiui, emancipantki, nors entuziazmo stoka juntama šioje novelėje. Kaip ir platesnėme visuomeniniame kontekste, kaip ir pavyzdžiui kaimiečių, Reimonto kaimiečių atžvilgiu, kalbame apie Lenkijos visuomenės liberalizavimą. Tai yra ne tik tai profesija, tai yra ne tik tai reikšmė, bet ir moteris, kuri tampa taip pat liaudės išsilaisvinimo ir valstybės atgimimo įrankių. Ožeškienės veikalą mums cituos profesorė Šmigelskytė Stukienė, kuri yra šių rūmų šeimininkė, už ką labai nuoširdžiai dėkojame. Dėkuoju už galimybę paskaityti šį įdomų tekstą, tik nežinau vertėjo. Taigi, Ožeškienė apie moteris. Vis dėlto, kiekviena didi moralinė stiprybė visuomet turi savybę pramušti sienas, iš pažiūros nepramušamas, ir perplaukti mares iš pažiūros beribės. Iš savo moterų norime, kad jos pramuštų sienas ir perplauktų mares. Daug jų kris sienų papėdėje, daug nuskęs. Tai nieko, jas pakeis kitos, nes gilus ir karštas solidarumo su visuomenė, kurios dalimi jos yra jausmas, ir mokslo bei darbo idėja turi laimėti. Gerai suprantame, kad mūsų moteris, dėl galingų priežasčių daugiau net nuo jų nepriklausančių, nesvajoti negali darbais ir politiniais postais, proto ar pramonės pasiekimais pavyti ne tik amerikietės moters Jungtinių valstijų, bet ir vakarų Europos gyventojos. Tačiau
Nors daugeliu atveju negali, bet dar daugeliu kitų jos gali. Nors ir 100 kartų sunkiau savo veiklą išpildyti savo žmogiškumą. Norime, kad visuomet ir bet kokioje padėtyje viduje jaustųsi bent jau žmogumi esanti. Taigi, ne gėlė pasaulį puošti sukurta, ne lėlė vyrų džiaugsmų egzistuojančia, ne dailia naivuolė, kurią vyras ant rankų nešioti ir savo rankų darbų maitinti privalo, o žmogumi. Žmogumi šviesiu ir užsiemančiu kokią nors jam prieinamą veiklą, suvokiančiu savo žmogiškąjį orumą ir savo pilietinės priedermes. Laisvu tiek, kiek jo laisvė netampa kieno nors skriauda. Norime, kad mūsų moteris, suprasdama, koks artimas ryšys sieja mokslo ir įvairių darbų pažangą bei laimingesnė jos šalies ateitį, mokslo ir darbo vardus sujungtų su tėvynės vardu ir kokioje vietoje gyventi jai beleistų gebėjimai ar nuo jos nepriklausančios aplinkybės, tarnautų tėviniai mokslu ir darbu. Galingiausias ir šviesiausias iš jų supras, kad viskas pasaulyje, tiek idėjos, tiek tautos, yra susiję tarpusavyje. Ir kad dirbdamos savo tautai, jos taip pat dirba žmonijai, kurios dalis yra jų tauta, civilizacijai, kurios svarbus įrankis jį yra nuo amžių. Netokios supratingos ir netokios apsišvietusios apsiribos tėvynės horizontų, bet ir jos gyvens ir dirbs galvodamos ne tik apie save, o ir apie milijonus. Ir tame galvojime bei jo sukeltose jausmuose ras pamokų, pasaldinančių net sunkiausią dalę svertų, pakeliančių nuo žemiausio lygio, stabdžio aistroms ir stimulų valiai. Nors sunku, bet eiti pirmin, nors esi apačioje, žvelgti aukštyn, nors ankšta, bet atverti protą ir širdį. Tokie yra mūsų šūkiai. Dėkui. Ir paskutinis laisvės įsikūnymas Lenkų literatūroje, kurį norėčiau jums pristatyti, yra susijęs su rašytojų nepriklausomybė. Juk, pavyzdžiui, Prūso lėlės pabaiga ir Žeromskio Pšadviosnė pabaiga buvo traktuojamos kaip pernelyg daugelypės. Neaišku, ar pagrindinis herojus nusižudo, ar išvyksta į užsienį, ar prisijungia prie komunistų, ar tarnauja Lenkijos Respublikai, taigi absurdo poetika, kurios buvo apstų po antrojo pasaulinio karo iki 70-mečio, taip pat įvedė daug sąmyšio šioje materijoje, dėl to galime tiesiog paprastai interpretuoti tas pabaigas, veikalų pabaigas, nes kiekvienas iš herojų yra praktiškai nepriklausomas žmogus. Vokulskis dėl savo turto, bet savo laisvę paukojo Izabelei Lenskiai, abdikavo, kuri tiesiog nepateisino lūkesčių ir negali tapti deive. Volskis išeina iš tos sąjungos ir tiesiog yra atviros praeities literatūros herojus. Cezarį Bariką viską patyrė Lenkijoje, kadangi skirtingai nuo Rusijos Lenkija yra nauja ir nepriklausoma valstybė. O jeigu jo įsikūnymai netenkina ir negali pritapti prie naujos tėvynės, taigi bando toliau ieškoti savęs, dėl to matome jo nuolatinį judėjimą, nuolatinės naujo kelio paieškas. Jeigu kalbėtume apie literatūrą, tai tos pabaigos byloja apie mūsų autorių intelektualią laisvę, kadangi kūrinio pabaiga nereiškia, kad herojus uždaromas viename gyvenime arba viename likime. Juk rašytojas parodo, kad visada iš situacijos yra išeičių, kad tos situacijos būtų ir beviltiškos. Čia norėčiau
Alberto Camus pacituoti Nobelio premijos laureato, kuris buvo žinomas dėl savo antitotalitarinių pozicijų ir reagavo į Poznanės pasipriešinimą 56 metais. Citata. Albo barbarzyństwo. Otóż to, czego się nauczyliśmy w ciągu długich minionych lat. Otóż to, czego się uczymy przez tę nową tragedię. Wybór wtedy nie jest trudny. Będziemy wybierać wolność przeciwko zasiedziałemu i nowemu barbarzyństwu i będziemy ją wybierać raz na zawsze do końca, aby być godni ofiary robotników Polski w dalszym ciągu zniewolonej. Teraz przechodzimy do trzeciej pozycji. O, dabar jau trečia pozicija – tauta. Norėjau priminti, kad tauta lenkams reiškia ir reiškia žmonės arba minę. Taigi galima daryti prielaidą, kad tauta tampa kalbos, teritorijos, istorijos vienyta žmonių visuma ir taip pat laisvų žmonių visuma, bent jau vidumi. Abiejų tautų respublika perėjo nuo bajoriškosios tautos, kuri nebuvo tokia susivienijusi, prie tautos ar tautų jau be jokio būdvardžio. Taigi tiesiog prie tautos. Pone Tadė yra džiaugsmo šūksnis. Bendžim bolekami, būkime lenkais. Žinome, kad po EMA baigėsi trijų porų sužiedotuvėmis, tai reiškia kaip ir tautų susivienijimą, skirtingi herojai būtent sako, kad vidiniai konfliktai, Lenkijos žlugimas dėl savo susivienijimo stokos ir išorės priešų baigėsi, o Targovica taip pat yra ir nuodėmė, kurią reikėtų išpirkti. O valstiečių neprisijungimas prie 63 metų sukilimo reiškia, kad tauta yra nesusivienijusi, kas ir reiškia tautos žlugimą. Konvickio apsakymuose yra praeities scenų, ypač 63 metų kontekste, kuomet rašytojas nuolat grįžta prie valstiečių kaip sukilimo dalyvių denonsavimo arba tiesiog jų atidavimą caro policijai ir išdavystę. Tai reiškia, kad 68 metų studentų buntas, kaip ir 60 metų darbininkų buntas, žlugo. Dėl to, kad tos dvi visuomenės, tos dvi bendruomenės negalėjo susijungti ir tik tai jų sujungimas 80-aisiais metais Solidarnost judėjime suteikė pradžia pergalingai revoliucijai. Tai reiškia, kad tauta yra formuojama opozicijoje su kitomis tautomis ir kitomis sistemomis, o tam, kad būtume orus, turime prisiminti praeities pergalės. Henrikas Sinkevičius su savo trilogija tokia sėkmė pasiekė, kadangi trys poemos būtent ir parodo pasipriešinimą prieš ukrainiečius, prieš turkus ir prieš švedus. Sinkevičius būtent yra istorinių veikalų meistras. Tai yra knyga parašyta labai nuotaikinga kalba su daug nuotykių, su daug herojų, taip pat porų. Lenko ir lietuvio, Zagloba ir Podbipienta. Pagrindiniai herojai yra riteriai Skšituski ir ponas Volodijovskis, kuris savo pavardę ir, kaip sakant, suteikia pavadinimą tam veikalui. Tvanas savo ruoštų tampa išpirkimu ir taip pat rodoma, kaip bręsta tautos vienybė.
Nes literatūroje tie herojai, kurie turi kažkokių įdų, visą laiką yra patrauklesni, dėl to neturėtume ir stebėtis, dėl to, kad Kmicicas yra labai populiarus, reikia taip pat atsižvelgti ir į tiesiog kiek pogrindinėje Lenkų armijoje kovotojų pasirinko tą savo pseudonimą Kmicic. Taip pat ir Juzefas Ignatas Kraševskis turėtų būti paminėtas, taip pat kildinamas iš Vilniaus ir kuris kūrė savo apsakymus. Tuo pat metu galbūt labiau ambicinga Lenkijos istorinį ciklą, nekiek ne mažiau svarbu negu Sinkevičius. Na, o šlovėje, ko gero, taip pat turėtų būti siejama su kritika. Kraševskis parašė daugiau knygų, negu kad eilinis skaitytojas galėtų perskaityti, taigi rašė labai daug. O istorinė tema taip pat yra susijusi su bėgimu nuo Ezopo istorijų arba tokių kasdienių istorijų. Taip pat yra susiję su antrojų pasaulinių karų, kuris suvienijo Lenkijos tautą prieš agresorių. Apie tai geriausia byloja poezija Marija Pavlikovska-Snoževska, kuri yra intelektualios poezijos atstovė, išreiškia tai Rymach eilėraštyje. Ty jeden tęskniącą myśl moja równym krokiem pod ramię, wojennie i twardo, aż do chwili powrotu. Władysław Broniewskis taip pat rašo karo ritmu, o tiesiog kareivių takto simbolikoje. 39 metų lapkričio mėnesį Lvove kūrė eilėraščius, o sulaikytas 40 metais tas eilėraštis yra kaltinimo dokumentuose kaip nacionalinio šovinizmo apraiškos įrodymas. Na, tame kontekste reikėtume prisiminti ir apie pogrindžio poetų kūrybą, ypač mirusių Varšuvos sutikimo metu, kaip pavyzdžiui Gauci, Bačinski, kurie rašė Štuką ir Narod leidinyje ir kurie buvo susiję labiau su menu negu kad su tauta. Tačiau menas yra būdas liaudžiai arba tautai pasiekti. Taigi Lenkų ir Prancūzų literatūra, turiu omeny tokius poetus kaip Aragonas ir Eliuar, reiškia tą patį. Reikia kovoti prieš bendrą priešą. Taip pat yra ir antrojo pasaulinio karo padarinys Lenkų literatūroje, vadinami kariniai užrašai Ksavery Pruszyński, kuris nukeliauja į Angliją, tampa emigracinės vyriausybės rašytojų. Rašo brošiūras, kurios yra nuolat verčiamos į anglų kalbą ir informuoja tiek sąjungininkus, tiek ir vakarų visuomenės nuomonę apie Lenkijos praradimus, apie pasipriešinimo judėjimą ir apie Lenkų įsitraukimą į kovas skirtingose frontuose. Katynės šešėlyje Stanislav Stanievič Vilniaus universiteto profesorius rašo būtent Lenkams rytoje. O 43 metais Jeruzalėje išleistas veikalas Valčymy kovojame yra Poland's Fight Back, originalas Lenkų kalba, parašytas 41 metais. Toje knygoje rašoma būtent, kad jinai yra skirta Lenkams, kurie gyvena Rusijos teritorijoje, arba tiems, kurie, pavyzdžiui, buvo ištremti į gulagus.
tam, kad jūs įsitikintumėt, profesorius Malickis pacituos tą veikalą. Wszystkich zgromadzonych w pięknej sali wspaniałego Pałacu Wielkich Książąt Litewskich w Wilnie na kolokwia warszawsko-wileńskie numer 2. Niestety nie mogę być dzisiaj z Państwem i cieszyć się tym wykładem i tą słowną zabawą, która wykład pani profesor Gauthier poprzedza. Cieszę się, że chociaż w tej formie dostałem możliwość bycia z Państwem i przywitania się. A oto mój fragment, który na tę okazję został mi przydzielony. Jest to fragment Gruszyńskiego. Być może nie byliśmy narodem, który dobrze umiał się rządzić. Być może, że nie byliśmy i takim, który umiał się do wojny dobrze przysposobić. Ale byliśmy przecież takim, który o wolność walczył tak jak żaden inny. Nikt w ciemnej godzinie września nie pomyślał, że naród polski dźwignie się na obczyźnie do tak wspaniałej epopei wojennej, jak ta, którą już ma za sobą. Nikt nie wiedział, że Srom Zaleszczycki zostanie okupiony granitem Narwiku, palmami Tobruku, wawrzynem Wogezów, cierniem Rosji, zmyty pianami wszystkich mórz, które rozpływa polski okręt, starty wichrem lazurowych nieb, które przekreślił cień naszych samolotów, a wreszcie ubarwiony karmazynem krwi najcenniejszej. Obyśmy na wspomnienie tego wszystkiego walczyli jeszcze lepiej. Poproszę Andrzeja Pukstę o przetłumaczenie specjalnie dla Państwa tego ostatniego zdania, bo przeczytałem je świadomie i specjalnie, choć nie zostało ono przydzielone do czytania przez profesor Gauthier. Dziękuję bardzo. Srom Zaleszczycki to jest aluzja do ucieczki. Srom Zaleszczycki reiškia, kad 39 metų rugsėjo 17 dieną Lenkijos vyriausybė pasišalino į Rumuniją. Tai yra literatūra, kuri kovoja su totalitariniu režimu, kuris yra mums gerai žinomas. Tai yra bendras tautos likimas tiek Lenkų, tiek Europos literatūroje, kuri yra susijusi su ekstremaliomis situacijomis. Labai dažnai totalitarinės jėgos bando pasisavinti tautos savoką tam, kad būtų galima pateisinti savo veiklą, o būtent tada literatūra tampa propaganda ir nieko daugiau. Rašytojai, kurie nenori tarnauti valdžiai, publikuoja savo veikalus užsienyje, ypač 19 amžiuje, ir alternatyvus leidybos centrai buvo Dresdene, Paryžiuje, Londone. Knygosgi savo ruoštų galėjo būti po to nelegaliai vežamos į Lenkiją. Tai reiškia, kad antro pasaulinio karo metais buvo labai populiari leidyba ir taip pat Lenkijoje po 67 metų. Kai Česlovas Milošas buvo apdovanotas Nobelio premiją, pakvietė ne tik tai Giedraitį, bet ir Miroslavą Chojeckį, savo vienintelį Lenkijos leidėją, pogrindinį leidėją. O esama dar vieno poeto, kuris gimė Lvove ir užsienyje praleido daug laiko. Taip pat buvo labai vertinamas Giedraičio leidyklos, būtent Zbignevas Herbertas. Jo eilėraščiai
parašyti labai paprasta kalba, labai nepatiko komunistiniai valdžiai, kadangi buvo kalbama apie praeitį, apie kritusių atminimą, apie istoriją, totalitarizmą ir laisvę. Užtat labai patiko eilinėms kartoms. Herderis taip pat reiškia pasipriešinimą, reiškia buntą. Dėl to tauta jam yra labai svarbi sąvoka, kadangi konsolidavosi katastrofos akivaizdoje. Labiau negu mano komentaras, tai papasakos profesorius Pukšto, kuris perskaitys eilėraštį. Zbigniew Herbert, rozważania o problemach narodu. Z faktu używania tych samych przekleństw i podobnych zaklęć miłosnych wyciąga się zbyt śmiałe wnioski, także wspólna lektura szkolna nie powinna stanowić przesłanki wystarczającej. Aby zabić, podobnie ma się sprawa z ziemią. Wierzby piaszczysta drogi lan, pszenicy niebo plus pierzaste obłoki. Chciałbym nareszcie wiedzieć, gdzie kończy się wmówienie, a zaczyna się związek realny. Czy wskutek przeżyć historycznych nie staliśmy się psychicznie skrzywieni i na wypadki reagujemy teraz z prawidłowością histeryków, czy wciąż jesteśmy barbarzyńskim plemieniem wśród sztucznych jezior i puszcz elektrycznych? Prawdę mówiąc, nie wiem. Stwierdzam tylko istnienie tego związku. Objawia się on w bladości, w nagłym czerwienieniu, w ryku i w wyrzucaniu rąk. I wiem, że może zaprowadzić do pośpiesznie wykopanego dołu. Więc na koniec w formie testamentu, żeby wiadomo było, buntowałem się, ale sądzę, że ten okrwawiony węzeł powinien być ostatni, jak i wyzwalający się potarga. Dziękuję. No. Na ir jokios abejonės, kad iš aukščiau nuskambėjusių tekstų visą laiką galima taip pat išvelgti ir kovos elementą, kadangi tauta, kuri žino apie savo galę, turi kovoti dėl savo nepriklausomybės, dėl savo nepriklausomumo. Ir būtent tai yra paskutiniai iš mūsų kelionės etapų, paskutinis etapas. Taigi nepriklausomybė visą laiką yra susijusi su ginkluota kova, su istorija arba teise į nepriklausomybę. Kartais tos kovos geriausiai parodomos ne knygomis, o būtent raštais arba memorialais, dėl to gali suvienyti savyje tiesiog likimą. Būdingas pavyzdys yra Konopnickos rota, kuri tapo Atsiprašome, čia mikrofonas. Poezija, kuri yra dainuojama, jungia žmonės, sustiprina juos. Apie tai galėjome įsitikinti prieš kelis metus Lietuvos dainuojamos revoliucijos metu. Kreipimaisi irgi turi galios ir reiškia, kad tai yra atsisakymas arba priešpastatymas, kaip Antonis Lunimskis savo eilėraštyje rašo, prašome prisiminti, kad buvau prieš. Taip pat intelektualių žmonių kreipimais į 20-ame amžiuje buvo labai paplitę, tačiau kildinami iš Viktoro Hugo, prancūzijos rašytojo. Po Lenkijos sukilimo 63-ais metais Herceno kvietimu Europos laikraščiuose buvo publikuojamas kreipimasis į Rusijos armiją. Štai pavyzdys. Rosyjscy żołnierze, stańcie się z powrotem ludźmi. Taka sława wam się oferuje w tej chwili i należy ją przejąć. Ale jeżeli będziecie kontynuować tę dziką wojnę, jeżeli wy, ofiary, staniecie naprzeciw innym ofiarom,
Jeżeli w tej świętej godzinie, gdy zacna Polska powstaje, w tej przełomowej godzinie, gdzie macie do wyboru pomiędzy Petersburgiem z tyranem, a Warszawą z wolnością, jeżeli w tym decydującym boju nie poznacie waszego obowiązku, jedynego obowiązku, braterstwo, jeżeli przeciwko Polakom się zjednoczycie z carem, który jest waszym wspólnym katem, jeżeli nie zniewoleni, jedyną lekcją, którą wyciągnęliście z uciemiężenia, to popieracie mężczyzn, z waszego nieszczęścia uczynicie waszym wstydem. Rosyjscy żołnierze, czerpajcie natchnienie od Polaków, ich nie zwalczacie. Przed wami w Polsce stoi nie wróg, a przykład. Nie należy lekceważyć znaczenia słów. Reikia to nuvertinti žodžių taip pat kaip ir už būrimo arba už keikimo, kaip tai rodo Marian Brandis savo apsakyme Baltarusijos karalystė. 1985 metų žinomas istorinių veikalų autorius, kurie buvo labai populiarūs, pasakoja apie Baltarusijos karininkus, kurie buvo 1920 metais Lodzėje, kaip Lenkijos sąjungininkai prieš sovietus, prieš bolševikus. Vienas iš jų gyvena pas autorių, naratorių, jam tada 8 metai autoriui, vėlgi cituojama. Major nieoczekiwanie parska krótkim śmieszkiem. No, z tym królestwem Białorusi to się jeszcze zobaczy. Nie mogę już dziś pojąć, dlatego ta niesłyszana nigdy przedtem nazwa, Królestwo Białorusi, tak bardzo podziałała mi wtedy na wyobraźnię i wprawiła mnie, a za mną mego brata, w stan długotrwałego urzeczenia. Był w tym niewątpliwie jakiś element baśniowy, czar czegoś dalekiego, tajemniczego, a dziwnie przy tym znajomego. Poczuliśmy się nagle ciężko obrażeni tym, że major Biłyk tak kpiąco odniósł się do zamiaru stworzenia Królestwa Białorusi. Chcą mieć Królestwo Białorusi? Niech sobie mają. Nikomu to nie przeszkadza. Byliśmy w tej sprawie całkowicie po stronie obcego oficera. Ciąg dalszej historii jest mniej baśniowy i chwalebny i kończy się opuszczeniem i porzuceniem białoruskich żołnierzy. Pasakojimas nėra geras. Tiesiog Baltarusijos armija palieka savo karininkus, o vaikui pasirodė, kad yra kažkoks kalties pojūtis. Taip pat įsitraukimas į demokratinę opoziciją Lenkijoje reiškia, kad reikėjo atsiskaityti su totalitarizmo istorija. Tai reiškia, kad 79 metais, o būtent po 59 metų Marian Brandis rašo apsakymą, tuo pat metu naudojasi 20 metų rugsėjo Tygodnik iliustrovanai medžiagą, kuriame ir rašoma apie tai, kad Baltarusijos karininkai buvo apklausiami Volchovič ir pavadinimas buvo Kmicico pėdomis. Aliuzija su Sinkevičiumi irgi ko gero paveikė vaiko sąmonę, o savo monografijoje apie 20 metus Lenkijos literatūrijoje Maciej Urbanovski rašo apie tą patį interviu, kuomet ir sako, kad anuometinių Lenkijos sąjungininkų portretai literatūroje ir aplamai leidyboje yra labai reti. Taip pat verta paminėti dainuojamąją poeziją, kuri tik tai 80-mečio pabaigoje buvo atrasta ir taip pat suprato, kad tai yra Janko Kupalos Baltarusijos poeto veikalas. Iš visų šitų fragmentų karininkas daina ir interviu su Kmicicu Brandis vaikas galėjo atstatyti tam tikras legendas, o Brandis rašytojas galėjo parašyti puikių atsiminimų į
ir tiesiog atiduoti savo pagarbą žuvusiesiems. Prašom poną Goratą Mickevičių perskaityti Kupalos eilėraštį. Čia prašom, ale nie bandant, že tač po polsku jak dobře, jak pani Gotie, takže prosím, jeszcze tolerancją za mnie. A kto tam idzie, taką ogromną, taką gromadą, Białorusy, a coż to noszą na chudych barkach, na rękach we krwi, na nogach w łapcach swoje krzyzdy? A dokąd noszą tę krzyzdę wielką, a dokąd noszą, by ja pokazać na świat cały? A któż granady milion nie jeden ze krzyzdy iż uczel, ze snu ja zbudzi, bieda rozpacz, a czego im się zachcał im po pogardzaniem, ślepiem i głuchiem zwać się ludźmi. Dziękuję. Więc doszłam do... O dabar jau išvados, kurios jau ko gero jums yra akivaizdžios. Lenkijos literatūra kildinama iš antikinės literatūros, kaip ir dauguma Europos literatūrų. Tai yra lyrinė ir retorinė forma. Jos būdingi bruožai kildinami iš taip pat istorinių sąsajų su šalimi, kaip susisiekiantis indai, o kai istorija yra svarbi, literatūra dinksta. Kai dinksta istorija, literatūra yra labai svarbi ir egzistuojanti. Būtent to būdu galime išsiaiškinti, kodėl rašytojai privalo palaikyti tiek kultūrą, tiek ir literatūrą. Nekalbėjau apie literatūrą po 89 metų ir komunizmo žlugimo, kadangi jį buvo jau diagnozuota vokiečių rašytoja Alfredo Doblino, kuris lankėsi Lenkijoje 1920 metais, cituoju. Literatūra polska jest ofiarą tragicznego losu. Ona była filarem ludu, dopóki lud był uciemiężony. Jak teraz jest wolny, filar staje się ozdobą. Tak jak wszędzie są książki na wystawie, które się kupuje albo nie. Młodzi autorzy sami już nie chcą mieć poprzedniej jednokierunkowej więzi z ludem poprzez patriotyzm. Od kiedy państwo powstało, ich wzrok stał się wolniejszy i szerszy. Nie podzielam do końca zdania. Nie visiškai sutinku su Doblinu, kadangi šiuolaikinė lenkų literatūra ieško naujų įkvėpimų, taip pat įsijungdama į bendrą pasaulinės literatūros srautą, tačiau neišeidama ir iš savo būdingų ribų. Nors ir niekada nebuvo taip lengva, kaip dabar leisti knygas, yra autorių, apie kurios nežinome, dėl to, kad jų balsas buvo neišgirstas dėl kitų reklamos ir turėtume tik tai džiaugtis dėl fakto, kad lenkų literatūra, kuri buvo kiek kitoniška, egzotiškesnė, tapo normali. O mano šios dienos paskaitos tikslas buvo paskatinti jūs skaityti arba vėl perskaityti tam tikras svarbias ir puikias knygas. Rytoj yra nepriklausomybės atkūrimo metinės, bet taip pat ir 88 metų ir 89 metų demonstracijų metinės, kurios ir lėmė antrąją nepriklausomybę. Taigi, naudodamasi progą, norėčiau palinkėti jums visiems visą ko geriausio. Chciałam także Chciałam taip pat padėkoti į kabiną žiūrėdama, kuriam stengiausi padėti, kalbėdama ne greitai ir taip pat įvardydama citatas. Dėkojame. Dziękujemy. Dziękujemy tłumaczowi, ale dziękujemy przede wszystkim. Taip pat dėkojame ir poniai Brigitte Gauthier
kuri prisijungė prie mūsų ir organizavo puikią ekskursiją, puikią kelionę po Lenkijos literatūrą. Aš iš pradžių galvojau, kad mes laikysimės na, Lietuvos, vadinkim, konteksto, o šiaip tai ta literatūra mūsų nunešė į abiejų tautų respubliką. Taip pat yra sąsajų su Lietuvos didžiaja kunigaikštystė ir valdovų rūmais. Tai visa tai labai puikiai susijo į vieną bendrą visumą. O aš šiandien, kaip išimtis, nepradėsiu klausimų atsakymų sesijos. Tai yra išimtis, kadangi prieš mėnesį buvo būtent toks mūsų bendravimo būdas, kai Richardo Batterviko paskaita buvo. Žinau, kad jau yra taip pat parengta mums parengtas prieimimas ir aš siūlau, kad mes tiesiog klausimų ir atsakymų sesiją, tad tiesiog pratestume mūsų prieimimo. Labai dėkoju už prancūzijos. Tai manau, kad tai bus taip pat ir sąsaja su prancūziškaja tradicija. Aš labai taip pat dėkoju tiems, kurie pasidalijo prozos ir poezijos citatomis. Dėkoju, kad atvykote ir neskubėkite namo. Tikrai kviečiu į priėmimą, jeigu būtų kažkokių klausimų, tai ponia profesorė, ten jau kitoje vietoje jums atsakys individualiai ir galbūt tam tikras temas dar praplės. Ačiū ir iki kitų kartų.